3 kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, nuo mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustamas skalbinis ir dar neduok dėvė matotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reiklus komentaruose, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Šiaulė. Vieta tokia ant gilių filosofijų traukianti. Vat, sėdžiu savo, laukiu ilgokai mamos, kurią čia tam tikriems tyrimams atvežiau. Nu, nusipelnė moteris per visą savo gyvenimą. Susilaukti štai vadinamos valstybės, nors tokios pagalbos, a ne? Tai vat ir mislijo apie visokius NLP posakius ir šiaip apie posakius. Kaip pavyzdžiui, mylėk savo priešą kaip patį save. Nu, nors praktiškai, kaip čia dabar pasakyti, jeigu priešas, tai ta sauka reiškia, kad tas, kas yra tavo priešas, kurį tu, nu, ne va, tai raginamas mylėti, yra tau priešiškai nusiteikęs ir galbūt su juo karo stovėjasi ar netgi kariauji, sakykime. Galbūt net jis į tave ir šaudo, gal jo tikslas sunaikinti tave, tai turi mylėti kaip pat save. Nu, tai čia tokio vieno aspektėlio. Toliau yra irgi praktikos padiktuota liaudės išmintis. Aiškia, nori taikos, ruoškis karui. Nu, sakykime, komentaruose ten yra paminėta. Po vienu vaizdainiu, kad jeigu aš jau vaikštau su tokia, nu, gynybinė kuprinė, ir pasakau, ten išgyvenimo daugiau kuprinė, tai vis tiek kažkam pasikusis toks noras, nu, ne va, tai mane užpult. Tarsi aš provokuoju, jeigu vaikštau su tokia kuprinė, tai va, kažkokį, galiu kažką išprovokuoti mane užpult vien dėl to, kad aš su tą kuprinę vaikštau. Nu, bet aš tą kuprinę susiruošiu vadovaudamasis, va, to antrojo posakio, nori taikos, ruoškis karui. Tai karo aš tikrai nenoriu ir kariauti nenoriu, prisikariavau, taikos noriu. Pagal tą posakį ir norėdamas taikos dėl visako, esu pasiruošęs ir karui, jeigu ką. Taip sako, įgūdžių nepragersi. Ir dabar truputį nersiu giliau į tą filosofiją. Neaiškia, jau esu sakęs, kas mes tokie, vat, čia šioje matricoje, šioje realybėje. Kaip nori, taip vadinkit, šiame žaidime, game tam. Tai va tie kūnai, homo sapiens rūšės, avatarai, irgi kaip norit vadinkit, nepagadinsit. Į kuriuos, nu, nuleista siela, per kurią veikia dušė, valdydama tą kūną, atkaupia patirtį, sakykim. Ir jeigu žvelgiant giliau, tai visa tai sugalvojo kažkoks vienas, pirmapradis, amžinas, beribis, neapčiuotamas, protas, kūrėjas, universumas, dievas. Čia irgi galit vadinti kaip norit, nepagadinsit. Ir kaip aš įsivaizduoju, vat, subjektyviai, tam pirmapradžiam, kuris viską sugalvojo, kas čia, kaip, kodėl, dėl ko, kada turi vykti ar neturi vykti, jis, nors laiko nėra, nu, jo tam toj dimensijoje ar begalinėse dimensijose, bet jam aš taip įsivaizduoju, kaip pirmajam atsiradusiam iš nieko sukūrusiam savai ir išvyščiusiam iki tokio lygio, kai jis viską gali sau leisti ir kurt, nu, kurėjęs jis vis dėlto yra, sutvėrėjęs. Jam taip pasidarė nuobodu, nes jis, nu, viską jau išbandė, viską žino, kartotis nesinori, norisi tų naujų patirčių, tarsi. Na, aš taip įsivaizduoju, kad jis prikūrė įvairiausių tų pasaulių, matricų. Viena iš tų dimensijų, iš tų matricų, iš tų pasaulių, vat, yra tas, vat, ką mes čia galim pačiupinėti, kuriame dalyvaujame. Ir tarsi prikūrė tų avatarų ir pats pasidalino į begalybę mažų savęs paties dalelyčių, energetikos, energijos,
zgustki, kaip žinai, tokia energijos tokia sankaupėlės, kurias mes vadinam sielom. Ir per savo tą kurieišką dušę vat, pasiuntė tas sankaupėlės į tos kūnus kaupt va, tą patirtį. Ir kiekvienas mes čia ale, gyvenam ir kaupiam patirtį jo to amžinojo kūrėjo sutvėrėjo naudai, kad jam nebūtų nuobodu. Kad nebūtų nuobodu prieš įlyzdamas, pasiūsdamas tą savo kibirkštėlę, tą vadinamą sielą, tą dievišką. Jis išsitrina atmintį. Kad kiekviena patirtis tarsi būtų nauja patirtis, kad jis nežinotų, atveikdamas čia fiziniam pasauliu, fiziniai plotmėje, kad jis nežinotų jokių iš ankstinių manevrų, kuriuos reiks daryti, įspėjimų jokių nebūtų jam tam. Ženklų nebūtų sakančių, kad daryk taip, taip, jis nori viską natūraliai praeit su visom kliūtim, sunkumais, vargais, ašarom, džiaugsmais. Ir eina. Dar kokia mintis šiame kilo. Kadangi to laiko kaip ir nėra ten, toj dieviškoj, kurį sutvėrėjo dimensijoj, tai gal jis ir nesidalina į tą begalinį kiekį tų dieviškų sielos kibirkštėlių, kurios veikia per tą dieviškąją dušę ir per mūsų kūnus, o čia įsodinti. Gal jis veikia vis dėlto vienas, nes jisai kaip ir nedalomas turėtų būti. Jis vienas visame kame ir visa kas viename, jisai vienas yra. Ir jeigu jam laikas neegzistuoja, kai nori egzistuoja, kai nori neegzistuoja, tarkim, prielaidą padarykim, kad jam neegzistuoja, tai jis, tarkim, gali įsikūnyti į kiekvieną iš mūsų, rinkdamas patirtį, bet kada ir bet kur. Tarkim, įsikūnėjasi kokį nors ten, ale biznierių su mersiuku, kuris važinėja sėkmingas biznis, ten bankės sąskaitas, blondinė šalia, kelionės ir visa kita. Aišku, įsitrynės atmintį. Ir skino tą patirtį šiam pasauliu per to biznieriaus suvokimą, sakykim, ten lupa tos milijonus, išnaudoja ten, jeigu koks fabrikos savininkas, išnaudoja tos darbininkus, proletariatą, politikas dalyvauja rinkimuose kokiuose, ir čiešina tam plano smegenis budulėms. Ir hipotetiškai, tarkim, truputį padarė. Ir privažiavęs prie savo vilos, mato, kad koks nors bomžas, tada reikia jam sukti jokimą, koks nors bomžas pasistatė savo taškytį, kurią renka ten buteliukus pakrūmėse. Čiučiutų stoja tai važiavimą su savo tą taškyčiau. Pats bomžas krūmiukos renka tos butelius, kurius ten numetė, kas tos nesvarbu. Ir jam nervai net laiko, norėtų tarsi jau tas biznierius, milijonierius, politikas važiuot, pailsėti namo. Užsiimt kitais reikalais, gal su savo tą blondinį. Ir čia bomžas kažkoks trukdė jam įvažiuot į jo nuosavybę. Aišku. Tarkim, jis vairuotojo pats neturi, pats vairuoja. Kad ir išgeris, nesvarbu, išlipo iš tos tačkos. Aprėkė tą bomžą, bomžas dar ir kurčias, sakykim, nesupranta, ko tas nori. Tai tas milijonierius, tarkim, spyrė į tą vežimėlį, išdrapsta viską, kas ten yra, to bomžo turtelį vargšą. Pačiam bomžai ten porą šalabonų padaro, pendelį iš šikną nustumė į krūmus. Ir burnuodamas naina sėda į tą savo mersą, įvažiuoja į savo kiemą, užsidaro tą savo elektrinius vartus. Užsiima to, ką užsiima. Tai čia, tarkim, viena tokia patirtis. Ir kas galėtų paneigti, kad nesant, neegzistuojant laikui, tas pats kūrėjas, sutvėrėjas, dirbtinai sukūręs situaciją visą tą su bomžu, tam pačiam savo įsikūnijusiam į tą milijonierių. Taip pat paraleliai jis pats įsikūrė ir į tą bomžą. Tuo pat metu. Bet jis įsikūnės į tą bomžą, jis neatsimena, kad prieš tai ar po to čia sąlyginės tokios saukos, nesakau, laiko nėra. Jis buvo tuo milijonieriumi, tuo biznieriumi, tuo politiku, kuris jis pardė. Reiškia, jis būdamas tame bomžė gauno pizdulį nuo to milijonierius, kuris jį čia neseniai spardė. Grįžtam į tą momentą ir jis pardo milijonierius. Tai taip išeina, kad tas sutvėrėjęs įsikūnės į tą bomžą, kur prieš tai buvo įsikūnės į tą milijonierių, spardo pat save, tarsi daužo ten šalabonus, duoda nustumį į krūmus.
Tai šiuo atveju tas posakis mylėk savo priešą kaip pat save, o nu, tas biznierius galbūt, nu, galbūt tas bomžas ir nėra priešas, bet sakykime, nu, trukdo. Biznierius saliginai tą bomžą laiko savo priešą. Tai vat, jam galbūt ir reikėtų pasivadovauti to posakiu, mylėk savo priešą, nu, objektą, tą subjektą ar tą kūną, homo sapiensą, kaip pat save. Nes hrin žino, gal tu pats ten ir esi tas bomžas. Ir tu pats būdamas tuo, spardai patį save būnantį anų. Daužai ten. Tai va čia dar, sakyčiau, yra kažkokios logikos tame posakyje. Mylėk savo priešą kaip pats save. Galbūt. Nu, nežinau, supratot, nesupratot, ką norėjau pasakyti. Dabar dėl to laiko neegzistavimo. Nu, tarkim, imkim, kaip čia pavyzdį. Nu, kad ir mane patį, sakykim, paimkim. Vat. Sutvėrėjęs, kurėjęs įsikūnėjęs manyje. Ir aš jau laiką šitoje erdvėje suvokiu. Man laikas egzistuoja. Yra praeitis, dabartis, ateitis. Yra anksčiau. O tokios savokos kaip nu, vėliau, dabar, palauk, neskubėk, po to. Ir operuodamas tomis savokomis ir besirstydamas laikę, nu, iš praeities į ateitį, sakykime, taip judėdamas. Su tais įsikūnėjimais pastebiu, kad galėtų būti paradoksas tam, kuriam tas laikas neegzistuoja ir, sakykime, vat aš pats, siela, dūšios, kurie inicijuotai įsikūręs tam kūne, galėčiau netgi būt, netgi ne taip pasakyti, vat mano tėvas galėtų būt aš pats, man, savo pačiam, reiškia, mano tėvo kūne, avatarė, irgi galiu aš pats būti įsikūnijęs. Ir nežiūrint tai, kad ta patirtis, kuri vyksta su manim dabar, reiškia, aš į tą tėvą įsikūnysiu po to, kai surinksiu šio gyvenimo patirtį šiame kūne, grįždamas tarsi laiko mašina laiko atgal ir įsikūnysiu tik tada į savo tėvą, nors aš esu priežastis, na, pasiekmė, o to, kad prieš tai buvo mano tėvas, kuris, sakykime, su mano motina mane sukūrė, nu, kūną. Tai vat irgi toks paradoksas, tarsi. Ir po to, sakykime, na, jeigu linijiniu, sakykime, įsivaizduojam laiką kaip linija ten, vat. Aš čia buvau, užbaigiau savo tą patirtį, grįžau atgal savo tėvo kūną, sakykime, užbaigiau patirtį. Galiu peršokti savo kokį nors pro-pro-pro-nukį į ateitį ir vėl grįžti į kokį nors savo pro-pro-pro-pro-prosenelio patirtį ten užbaigti ir taip šokinėti. Ir visa tai daro vienas vienintelis tas, kuris vienas visame tame ir visas, viskas, kas yra viename, va tas kūrėjas sutvėrėjas. Jisai vienas visuose renka tas patirtis, kaip mes įsivaizduojam įvairiais laikais, įvairių laikotarpių, bet jam tai yra taip pat kaip vienas akimirksnis, adin, sig. Ir jis vienu metu jam atrodo, kad jis visas renka tas patirtis. Su viena sąlygėlė prasitrynęs atmintį, kad jis nežinotų, kokia prieš tai buvo patirtis, kokia po to buvo patirtis. Čia. Žodeliai prieš tai ir po to irgi, sakau, sąlyginai, nes jam laikas neegzistuoja. Tai vat kaip įdomiai gaunasi, vat. Ir tada, kai sako, nu, tie, kurie sako, kad kai pradedi suvokti, kad aš, tu, jis, jie, jos, visi mes esame vienas vienis. Ir medis, ir žolė, ir žiogelis, ir netgi tas kravasosas uodas, ar kokia erkė, visi mes esam vienas. Kiekvienas renkantis patirtį, bet kibirkštista ir dieviškoje dūšė, ta kurieje sutvėrėje yra viena veikinti per tos visus skirtingais laiko tarpais ir skirtingose lokacijose to sukurto pasaulio, nežiūrint, koks jis ten holas ar blynas. Tai taip įdomiai gaunasi, tada, kai suvoki save kaip vienas su visais, vat, kaip broliais, eseris, visi čia vat, giminingi per tą sielą, per tą dūšę. Tai pradedi mylėti tą pasaulį, tarsi priimi viską atvirą širdimi ir viskas, kas vyksta su tavim, gero ar blogo, nu, tiesiog priimi taip, kaip yra. Dabar šauktelsiu atgal prie to posakio, nuo to vat gero, kad čia atvira širdimi, vos ne taip, kad patirtį renkė, gavai per vieną žandą su kontra, šauktelsiu atgal, kaip praktikos, nu, bent jau šioje matricai. Reiškia, kaip vat, link to posakio, kad atsukai žandą, atsuk antrą, tai tokią patirtį, kad patirtum, kad tą pistelį į vieną žandą, kad tau nedašuto nesudrebėjo smegenėlės, kad tau reikia dar pistelti antrą žandą, kad teisingai sudrebėtų, kad suvoktum, už ką tu pirmą kartą gavai ir to labiau
už ką tu antrą kartą gavai per antrą žandą nuo to paties. Tai, čia toks disonansas gaunasi logiškas, o tą visus myliu, šią savo priešus myliu, atsuku žandus ir visą kitą. Bet žiūrint į tą posakį, vat aš iš savo pozicijų dabar sakau, jeigu tu renki patirtį, tai rinkdamas patirtį tu turi ir daryti išvadas iš tos patirties ir jeigu kažkokią blogą patirtį turi, tai nebūtinai tau čia kartuotis reikia. Aiškiai, kartuot klaidas, vaizdžiai tariant, laipiot ant to paties greblio. Nebūtina, tai jeigu gavai kažkada per vieną žandą ir dar gavai per antrą žandą, nedaug dėvė, tai kitoj situacijai, kai jau kažkas susimos, tu jau turi žinoti ir suvokti, kad tu to įgausi per tą vieną žandą ir nebūtina lauk, kol tau per antrą žandą suvažiuos. Aiškiai, aš jau nekartą susakęs, tik pamatėjai, kad užsimojo, važiuoja tau per tą žandą, tu tai pasilenkiai ir huka ten jam pačiam į tą žandą, nelaukdamas, kol antrą kartą tau užplos. Tai va, tu lygiai taip pat padėti tam, kuris tau norėjo plot per žandą, įgyt patirtį, matyt, dėl to aš čia ir atėjo, plodamas jam atgal. Aiškiai, jo ketinimai tau duot per žandą, tu išsisukai ir ploji jam atgal. Tai aš taip skaitau, kad jis atėjo į tą žemę, į tą kūną, įgyt patirties, kad nu, nereikėtų kitiem daužyti per žandus. Tai jeigu jauties ten stipresnis, teisus ar dar koks nors huli. Nes patirtis tą ir sako, kad vieną kartą gali užsidirbti atgal. Gali užsidirbti atgal, taip pat net neprisiminsi nei kas tu, nei kuo tu čia atėjai, nei vapšie kokias patirtis tu čia surinkai. Tai va. Ir tas skirtimas atgal toks, čia iš karto puls moralistai sakyti, kad prievarta gimdo prievarta, ten smurtas gimdo smurtą, ten ikrena, ten ne smurtas, ne prievarta. Gynyba yra gynyba, ne poli, giniesi. Pistelėjai atgal, nukirsdamas bet kokį norą kabinėtis prie tavęs. Aš čia ne apie fizinį veiksmą kažkokį išneku, apskritai apie kažkokį. Fizinis veiksmas irgi yra energijos išpolio išraiška per fizinį veiksmą. Priešinga tau tas. Važiai tariant, kad per žandą gavai, tai nereiškia, kad tiesiogiai per tą žandą tau čia kažkas užvažiavo. Šiaip, ketinimas jau vien kažką to blogo padaryti, skaitamas, kad per žandą gausi. Jeigu tu nesureaguosi, nutilėsi, vat kaip sistema, tai tau pistils ir per antrą žandą. Jeigu vėl nutilėsi, ten mylėsi tą sistemą, kaip patį save, tai nepajusi, kaip tave palenks ir be vazelino padarys. Nu, aš čia kalbu taip iš praktikos, bet ne piktai tiesiog. Nu, yra kaip yra. Iš patirties. Iš kitų skaudžios patirties, kurie dalinusi su manim tą savo patirtimį, pats žino. Tai vat aš nesileidžiu į kitokio lygio, kad mane palenktų ten su vazelinu ar be vazelinu. Neklausiu. Aš nesileidžiu į kito, kad į antrą žandą užkirstu. Ir stengiuosi nesileisti, kad net į pirmą žandą net neatsukų nieko. Nežadu atsukti. Nu, suvokiu visus kaip vieni, bet kaip sakau, mano visi atėm čia tam tikrų patirčių ir tas atoiksmės priešiškai nusiteikusiem, o greičiai mano atžvilgiu, kai pisteliu atgal, nu ne fiziškai pisteliu atgal, raštą kokį sugrupę, pasakau kažką. Situacija išvartu taip, kad lasda apsisuka ir tuoju atgal. Tai ir yra, aš padedu tam anam įgyti jam patirtį, dėl ko jis čia ir atėjo į tą kūną, aiškiai, gaut atgal, už tos ketinimus suduot kitam. Tai va kaip, pakapščiau. Nu, tokias mintis. Esu ne kartą minėjęs, kad prisidengiant taip vadinamu žinomu kokiu nors asmenybių, ale protingais posakiais, ten išsireiškimais, bandoma įprūdyti jums NLP, neurolingvistinį programavimą, mintį įteikti kažkokią ale teisingą. Nu, tai va dabar paimsiu jau minėtą posakį, kad prievarta gimdo prievarta. Ir kaip dabar su priešingu tam posakiu, kitų irgi protingų posakiu, kad nu, rusiškai, kai sako, klin klinam šubait. Reiškia, pleišta pleištų iškala. Tai vat, gretutinai pastačius tos abudu, kad prievarta gimdo prievarta, bet vis dėlto pleišta iškala, tai vat, tą prievartą, kuri yra prieš tave, tu gali išmušt. Kita prievarta nukreipta tik vektorius priešingas, kad būtų, reiškia, tau kiša kažkokį pleištą, įkalė ten, o tu tą išmuši tik tai kitų tokių pat pleištų. Tai vat, tam ir egzistuoja tas posakis. Pleišta pleištų iškala. Ir kaip rodo praktika, nu gal aš ir klystu, gal aš dar per mažai čia reinkarnacijų gyvenu šitas vieta. Tai vis dėlto posakis tą klin klinam šabait, nu jisai veikia praktiškai. Ir ta
prievartą gimdo prievartą, tai nebūtinai teisingai. Tai reiškia, jeigu, sakykime, koks prievartautojas jūsų dukra užpuola ir bando išprievartauti, tikrai jūs jam antrą žandą atsuksit. Antrą dukrą dar pasiūlysit ir jisai susipras, jam gėdos atsiras, jisai susigės, ane, ir atsiprašys ir pabėgs. Ta nikrena. Aš manau, kad tokiam prievartautojui reikėtų, nu, kelnių nereikia numatys, jau pats nusimuojas būtų. Patrumpinti dešrą. Tai čia irgi savotiška tokia antiprievarta, per prievartą. Tai jam tikrai praeis noras ir galimybės daugiau užsimti kokią nors prievartą. Tai vat, klin klinam, višibait, visi atsakiai.